Kviečiame jūs pamatyti ateitį. Nusikelti į Night City, kur klesti ne tik aukščiausio lygio technologijos, bet ir itin nuožmios nusikaltėlių grupuotės. Žmogus nusprendė, kad tai, ką jam suteikė dievas, nebėra pakankama, tad savo kūną pradėjo tobulinti įvairiais technikos priedais. Galima matyti toliau, šokinėti aukščiau, kovoti be nuovargio. Tam te reikia pinigėlių ir nagingo organikos meistro. Visa tai Cyberpunk 2077. Šis jau legenda vadinamas projektas bus išleistas šių metų gruodžio 10 dieną. O mes siūlome jau dabar įsigyti žaidimą iš anksto technorama.lt parduotuvėje. Taip ramia širdimi galėsite laukti tos stebuklingos starto dienos. Panaudoję nuolaidos kodą ZBALSAS, visas gėrybės gausite dar pigiau. Technorama.lt. Čia gimsta nuotykiai. Ferverkai tiesiog sproksta visur. Labas vakaras, draugai, čia žaidimo balsas per Power Hit Radio. Transliuojam eilinį kartą iš, nu, aš iš darbo studijos, Rokas iš namų. Ir aš pirmiausia, taip, labas Rokai tiesiog. Sveikas, Edgarai, malonu tave vėl girdėt, matyt, nors ir negaliu pačiupinėt, bet... Bet bent jau per ekraną. Per artimiausią pusvalandį aptarsim visas karščiausias gamingo naujienas ir kas įvyko per pastarą savaitę žaidimų pasaulyje. Ir aišku, daug yra tų dabar kalbų einančių apie naujas konsolės, apie Cyberpunk, kuris išeina jau po savaitės. Tai lygiai po savaitės, lygiai Edgarai, tai įsivaizduoji, mes kitą savaitę ne čia sėdėsim ir iškart pasakom, nebus šitos laidos, ne, ką žinai. Nu, šiaip realiai bus, greičiausiai bus. Bus, bet... Gaila, reikia, bet nesinori, bet bus. Bet bus ta laida. Jo. Bičiuliai, šiaip jeigu turite kažkokį tai klausimą, visos laidos metu drąsiai galite rašyti į komentarus, bandysim atsakyti juos, į kiekvieną pasižiūrėsim, ką galvojate. Ar tai būtų klausimai susijęs su žaidimais, ar su naujom konsolėm, ar šiaip su gamingo reikalais, ar kažkokį tai patarimų norite, tai drąsiai bandykit klausyti komentaruose ir išsakykit savo nuomonę drąsiai. Jeigu nesutinkant su mano nuomonė, Roko nuomonė, drąsiai rašykit, prieštraukit. Vienas dalykas, ką galėtumėt žiūrovai jūs padaryti, jeigu turit, pavyzdžiui, klausimą bendrai, tai aš jau tiesiog rašot bendrai, bet galbūt turit konkrečių klausimų man arba turit Edgarui, ta prasme irgi galėtumėt parašyti, kad klausimas Edgarui, pavyzdžiui. Jo, drąsiai. Jo. Jeigu tik tai kažko norėt užklaust. Kalbant apie gamingo naujienas, tai pati pirmoji, aišku, yra Cyberpunkas, kaip ir minėjom su Roku, jisai išeina jau po savaitės lygiai. Gruodžio 10 diena yra ta diena, kai Cyberpunkas jau išeina. Tai, nu menamai visi... jau pasakė viskas, nukelimų nebebus. Taip, jo, jau CD Projekt Red, tai yra šito žaidimo, kurie pasakė, kad viskas is official, gruodžio 10 diena ir Cyberpunkas išeina. Ir mes vat, čia dar turim šiek tiek tų naujieną apie patį Cyberpunką. Pasirodo, nebus galima vokti visų mašinų mieste. Ir nu, nebus taip, kad žinot, kaip ir GTA, tu ten nueini prie automobilio ir iš karto atsidarai ir išmeti ten tą vairuotoją ir pats įsėdi. Kadangi tai vis tiek bus RPG žaidimas, jisai labiau koncentruotas į RPG elementus ir kad tą skylą turėti maždaug, kad nežinai, išmesti žmogų iš automobilio, tau reikės pradžioje tą skylą užsikelti. Nu, ten, tam o nebus taip, kad tau reikės iš tikrųjų nusipirkti tą prasme automobilį, kad tu savo turėtum. Tai yra, jo, bet tas ir yra kitas dalykas, kad jeigu tu norėsi šiaip kažkokį automobilį turėti, žinai, kaip savo, nu maždaug visą laiką jis turėt savo gražą, tu turi realiai jį nusipirkti. Ir man atrodo, kad tai yra gerai. Nebus taip, kad tu, žinai, gali bet kokį mašiną pasimti, įsidėti savo gražą ir tau jau kaip safe house'ai nebus visą laiką. Mm-hmm. To nebus. Tai šiek tiek galbūt tokio realistiškumo. Ir aš šiaip visai nemažai laiko praleidau žiūrėdamas visokiausius Night City Wire. Čia yra video filmukai apie Cyberpunk'o, nežinau, kaip lietuviškai pasakyti lore. Angliškai yra tas... Istorija? Jo, istorija, kas vyko prieš, nu šiaip viskas... Prieš istoriją galima kaip... Taip, Cyberpunk'o. Ir velnius, nu dabar prasme, kiek tenai yra daug detalių. Ir kai tu pradedi gilintis į šitą žaidimą, tai ten supranti, kad yra be galo daug detalių. Pavyzdžiui, šiukšlės konteineriuose buvo sumodeliuotos pagal žaidimo pasaulyje egzistuojančius daiktus. Nu taip pat, pavyzdžiui, įsivaizduokit pas mus. Nu, tarkim, geriat kolą iš skardinės, ne? Išmetat skardinę į šiukšliadėžę ir ten į depozitą priduodat ir kažkada jinai bus šiukšlių dėžiai pati tą pati kolą skardinę. Ten lygiai tas pats. Ta prasme, daiktai, kuriuos pamatysit žaidime, gėrimai, batonėliai, nežinau, kažkas sumuštinių šitie įpakavimai, tie patys dalykai bus šiukšlių dėžėje. Smulkmena, aišku, bet jūs jaučiat, kiek yra tai į detalės žiūrintis žaidimas. Ir kai pagalvoju, kad jį kūrė tiek daug metų,
Žinai, vis aš, labai... aš pabrėšiu truputėlį žiūrovai. Edgaras tiek daug dėmesio kreipia į šiukšles, matomai jis taip pirmas dalykas, ką jis darys žaidime, tai jis knysis. Tai iš karto žiūrėsiu. Jo. Taip, būtent. Ir nu, man atrodo, kad čia ir yra įrodymai, kur žaidimas yra tiek nepolišintas, kur žinai jau tiek daug įdėta į tas detalės. Kalbant apie multiplayerį Cyberpunk, tai bus nepapildymas, tai bus atskiras žaidimas. Kada jis išeis, dar nėra tiksliai berods, aišku, bet dar teks palaukti. Bet man atrodo, kad nu, Cyberpunk multiplayeris nėra tas pagrindinis dalykas, ko gero. Ko reiktų labiausiai laukti. Tikrai aplamai, tai nėra jų tokia kaip siekiamybė. Aš tiesą pasakius, nuoširdžiai įdomu pamatyti, ką jie yra paruošę multiplayerėje, nes man atrodo, kad, nu dabar įsivaizduokim, multiplayeris būtų Witcher'yje, nu kaip pavyzdys. Nu atrodo, jo, toks dalykas, kur gal ir fainai, bet tai kaip nėra ir būtina aplamai. Tai aš irgi sakyčiau, kad labai įdomu, ką jie tokio yra paruošę tą multiplayerėje, nes, nu, man atrodo, kad tiesiog šiai dienai užtenka to, kad bus single playeris. O jeigu dar multiplayer bus kažkas fainiau, valio, bet kad tai nebūtų toks nenusisekimas. Tai toks mano pastebėjimas. Dar vienas įdomus dalykas su Cyberpunku, jie turės streamerių režimą, kuris pakeis muziką į copyright free ir panaikins nuogybės. Nu, čia tiem žmonėm, kurie nori transliuoti žaidimą ar šiaip kurti kontentą į ten YouTube, Twitch'ą, bus atskiras mygtukas, kuris pastovėdžia streamer mode. Varnelį uždėsit ir visą įdomumą prarasite. Jo. Nu, ne visai, nu, iš karto apie ką galvoja, apie nuogybės, ne, tai visai. Ne, nu, aš bet tiesiog kalbant apie nuogybės, šitas yra gesenas faktas, kad blok, ar čia, bet man atrodo, čia negandas, kad Cyberpunk'e tu iš tiesų galėsi, ta prasme, savo tą dydį, ane? Savo vyriško pasididžiavimo dydį reguliuot. Taip sakė bent, nebandžiau, nemačiau, bet... Kaip tikram RPG žaidime, čia vėlgi smulkmenas, hebra, kiek detalių suteikti į smulkmenas. Ir patys matot patį gameplay'ų. Man atrodo, kad tai bus... Ne metų žaidimas, tai bus dešimtmečio žaidimas. Edgarai, kaip tu kabinėsi ant tokių smulkmenų, matomai? Nes aš žinau, kad smulkmenas gali padaryti game'ą elevatant visai kitą lygį. Taip. Red Dead antras, tai prasme, jeigu ne tas attention to detail, man atrodo, jis tikrai nebūtų buvęs toks wow žaidimas, koks jisai buvo. Negaliu pakomentuoti. Nu, taip, nes Lastovas tik tai dabar baiginėjai žaisti, ne? Taip vat. Kaip ir minėjau, galite užduoti kokius nors klausimus, jeigu kažką turit. Mačiau, Paulius klausė, kada apie Little Hope bent vienu sakiniu aptarsit, sakė geras žaidimas. Little Hope yra toksai storylininis žaidimas, galima pasakyti, toksai, kur labiau pasakojantis istoriją. Tai jeigu kažkas norit išbandyti kažką panašaus į siaubo istorinį žaidimą, kur viskas labai fokusuota yra į būtent istoriją, Little Hope yra visai neblogas gėjimas. Tai aš girdėjau, kad jis nebuvo labai gerai vertintas. Tiksliai dar nepamenu, dėl ko, man atrodo, dėl to, kad jis gal šiek tiek tikėtųsi iš tos daugiau dalies tos. Dainius klausė, Cyberpunkas į detales labiau žiūrėjo ir išpildė nei The Last of Us 2 žaidime. Man atrodo, kad labai negalima lyginti Last of Us 2 ir Cyberpunko, nes... Visų pirma, mes dar jo nežaidę esam aplamai, tai dabar negalime objektyvios nuomonės sakyti, kad ten... Čia vienas dalykas. O kalbant apie... Nu, Last of Us 2 yra trečios mens realiai linijinį žaidimas, kur nėra open worldas, jūs tiesiog einat, ir tai nėra RPG, tai yra action žaidimas, kuris irgi labai fokusuotas į istoriją. Aišku, nesakau, kad Cyberpunkas nebus fokusuotas į istoriją, bet Cyberpunkas, man atrodo, daugiau kreips dėmesio į tuos mažus dalykus, nes Last of Us turėjo be galo irgi daug tokių smulkmenų, kaip pavyzdžiui, garso, visa ta inžinierija, kuri buvo žaidime, buvo tikrai įdėta labai daug darbo. Šiaip labai fantastiškai padaryta. Po šiai dienai aš vis dar džiaugiuosi tuo žaidimu ir man atrodo, kad ten tikrai yra labai, labai kruopštus žaidimas, kruopščiai padarytas. Tai vat, jeigu taip pat bus su Cyberpunku, tai labai geri rezultatai laukia. Taip, tiek vienas, tiek kitas žaidimas šiaip yra, man atrodo, daug attention to detail. Bet vėlgi, ar juos taip galima drąsiai lyginti, nežinau. Augustas klausė, ką manot apie Apex Legends. Senas gėjimas, užtenka žaisti Apex Legends. Jūs jau kokį sezoną dabar turi Apex Legends? Aš net nežinau, aš jau nežaidžiu. Ketvirtą, penktą, šeštą. Metus laiko gal. Jo. Augustai, jau gali žaisti Warzone'ą. Kolovduti, dabar čia naujas madingas dalykas. Kestas klausė, kada Sigitas grįš, kada baigsis korona, pandemija, tada ko gero grįš Sigitas pas mūsų studiją. Vilius, mačiau, klausė, ar girdėjote apie PlayStation 5 skemerius, kurie parduoda eBay už 5000 eurų? Jo, mes šiaip pakalbėsim visai neužilgo dar irgi apie tą naujieną, kur viskas kalbama apie tuos eBay skemerius, ką jie pridarė. Kalbant apie blogus žmonės, vienas hakeris, kuris paviešino slaptą Nintendo informaciją, sės 3 metams į kalėjimą ir turės atlyginti jiems apie 260 tūkstančių dolerių.
Markšelis. 3 metai už hakinimą. Aš tai manau... sakyčiau, čia per mažai, žinau. Per mažai netgi, okei, okay, geras. Vat, gera naudė. Tu galvoji, kad jis... Aš sakyčiau, dalykai, kad... nu, atvirai palaukit. Ta prasme, nu, tiesiog įdomu, kokią informaciją jisai pavogė. Nes jeigu tai yra asmeninė žmonių informacija ir masiškai nutekinta, pirmiausiai nuhakinta, vėliau nutekinta, aš manau, kad informacija turėtų likti kiekvieno žmogaus asmeninė archyve, ar ne? O jeigu tai jisai paėmė ir paplatino visiems, tai manau, kad 3 metai čia yra per lengvai. Sorry, bet nu, mano nuomonė, tai tiesiog žmogus turėtų sės kokiem, nu, 5-7. Ir labai gerai, kad žmonės žiūri į tos dalykus kaip į tą tikrą nusikaltimą. Žinai, nežiūri, ai, tai čia kompiuteriai, čia hakeris, čia nieko tokio būtų. Aš manau, kad šiais laikais informacija, jo, yra skausmingas dalykas. Taip. Sekant naujieną, Amazon pagaliau patvirtino, kad žmonės, kurie vietoj PlayStation 5 konsolių gavo į vairius ten virtuvės prietaisus ar indus, gaus konsolės, už kurias sumokėjo. Nes buvo tokia naujiena, žmonės, kurie užsakinėjo per Amazon PlayStation 5, jie vietoj to gavo ten visokiausią nesąmonį. Net mačiau, kai kurie gavo šunų, kačių ėdalo. Bet, o dabar klausimas, ane, vis tiek, vat, gauni, nu, Amazono sandėlį atsiranda ta PlayStation 5 dėžutė. Taip, taip. Ja kažkas suprocesina, ja paima tą dėžutę, kažkas įdeda į kitą dėžę, ją užpakuoja, užklijuoja ir išsiunčia. Taip. Kur tas PlayStation'as dingsta? Aš girdėjau straipsnį, kad buvo tiesiog pavokta visa siunta. Siunta, kurie jie su PlayStation 5 buvo pavokta. Ja, aš manau, kad vis tiek turi pažįstimą, nu, ta prasme, sumokėjo pinigų, kad kažkas praeitų ir... Jo, ir kai supranti, kad tie žmonės, kurie va taip perpirkinėja tas konsolės, kokius pinigus jie dabar užsidirbinėja, tai čia yra tiesiog crazy. Ir kaip pat irgi klausė Vilius apie tos skemerius, tai lygiai taip pat buvo padaryta, kad tiesiog kai pradėjo viskas selintis. Skemeriai šiaip yra tie žmonės, kurie ale užmeta kažkokią, tai žinai, konsolės nuotrauką į eBay'ų ir prašo, kad žmonės aukotų pinigus. Tai, nu, vėlgi, čia tas eilinis įrodymas. Ne, jeigu pamatysi dabar, kad kažkas įkėlė PlayStation 5 už ten 600 eurų, kažkoks toksai neaiškus selleris, neskubėkit, nereik skubėti. Vis tiek niekur nenuskubėsite, jeigu atsiprašau. Jo, nes dabar net nėra kažkokio to wow tokio žaidimo, kurį galėtumėte išbandyti ir dėl kurio, nežinau, taip dėktų jūsų akis. Irgi kalbant apie PlayStation 5, neskaitant milžiniško PlayStation 5 trūkumo, Sony šį lapkritį pardavė daugiau konsolių nei kad Nintendo ar Microsoft'as. Edgarai. Oi, patenkitas. Oi, o kas iš to tau, realiai? O bet kas nieko, iš... nieko. Tiesiog džiaugiesi už savo pusę, ne? Taip, tiesiog aš palaikau saviškius, žinai, tai va. Kas, nu, kas tau realiai iš to, kad Žalgiris laimė? Tau kažkom gyvenimas pasikeičia nuo to? Nieko. Mano gyvenimas pasikeičia, kai Žalgiris Danam pralaimė, va tada pasikeičia. Nu, bet tau nepasik, bet tu vis tiek palaikai. Ne, faktą, tiesiog pasidžiaugiu už savus. Taip, aš džiaugiuosi už Sony, nes eilinį kartą jie įrodo, kad jie dar vieną konsolių generationą bent jau kol kas laimi. Nu, ar nepasakyt, ar tau atrodo, kad Sony kol kas nelaimi šitų konsolių? Aš nemanau, kad jie pralaimi, bet dabar kol kas negalima statyti jų vienodai. Aš manau, kad kai baigsis visas šitas trūkumo dalykas, kai visi mes galėsim turėti tą konsolę savo mylimoje ir kai mes galėsim tą vat, sustatyti lygus prieš lygų, kad be tų visų trukdžių, tada mes galėsim pasakyti, kuri konsolė geresnė. Nes dabar tai realiai yra tiesiog kova, vos ne, kuris dabar daugiau parduos tiesiog, kuris daugiau pagamins ir kuris daugiau parduos. Bet mes nežiūrim į pačią žaidimų kokybę, į pačios konsolės kokybę ir panašių dalykų. Tai manai, kad kol kas vis dėlto PlayStation 5 laimė. tu nori iš manęs tai išgirsta, ne? Taip. Aš šiaip manau, kad taip, jo. Ačiū. Važiuojam toliau. Važiuojam toliau. Travis Scott už koncertą Fortnite pasaulyje uždirbo daugiau negu 20 milijonų dolerių. Kas negirdėjo, tai jo, Travis Scott, vienas realiai populiariausių šių laikų reperių, jisai pasirodė Fortnite žaidime. Čia, aišku, gan senokai buvo šis metais. Ir štai kaip atrodė visas tas jo koncertas. Na, realiai koncertas, kuriuo metu į Fortnite prisijungi ir pamatai va tokį didžiulį tą Travis Scott ir kai tenai muzika tiesiog groja. Už visą šitą bairį, aš įsivaizduoju, čia net nebuvo laivas, čia viskas tiesiog padaryta prieš tai buvo. Jeigu ne... Ai, nu taip. Nu, pažiūrėk tu jį. Aš manau, kad čia viskas buvo tiesiog padaryta prieš tai ir viskas realiai. Tai prasme, jis už tai gavo 20 milijonų dolerių. Ir pastarojame tu šiaip labai išpopuliarėjo tas dalykas. Marshmallow kažkada buvo tas pradininkas, kuris tai darė. Berods Ava Max, irgi tokia pop muzikos atlikė. Jis žaidime Roblox, atliko savo virtualų koncertą. Kol kas aš tik tai nemanau, kad tas dalykas taip gali sprogt. Žinai, kad, nu, prasme, daug atlikėjų tam užsiminėtų.
Nes, nu. Bet tiek, tai yra... čia idėja tai tikrai geniali. Taip, ypatingai, kai dabar visi sėdi namie, tai kažkas tokio truputėlį kitokio, žinai, žmonėms. Taip, taip, taip. Ir 20 jo, milijonų. Skaičiai įspūdingi, iš tikrųjų 20 milijonų. Už va šitą koncertą dabar. Kas čia buvo? Tiesiog kur... Bet tai buvo pirmas tokio lygio koncertas, aplamai toks kaip boom visiškai, kad tai nauja buvo. Gal, aš nežinau, šiaip tai dabar labai gaila neturim konkrečių skaičių, bet jeigu neklistu, tikrai labai daug žmonių buvo tame visam koncerte. Taip, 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 taip. Nu, jis susilaukė tikrai to viso taip. Dėmesio. Nu ir plus, žinai, Epic Games, tai yra Fortnite, kurie jie turi belenkiek tų pinigų, tai man atrodo, jiems tas 20 milijonų Travis'ui Scott'ui yra, ne, tai maždaug, žinai, turi. Judant truputėlį prie kitų jau naujienų, šitasgi kitą savaitę vyks The Game Awards, tai yra tokia kaip ir awardų show, kuriame bus įteikiami visokiausi apdovanojimai geriausiams žaidimams. Ir tenai turėtų apsilankyti aktorius Thomas Hollandas, kuris pasirodys Uncharted filme. Vėlgi, Uncharted žaidimas yra vienas iš tų, kas nesate žaidę Uncharted. Nu, man atrodo, čia tokia, žinai, kaip vos ne PlayStation'o klasika, jau galima sakyti. Visi, čia kaip man... The Last of Us, tai taip. Yra Uncharted. Jo, Uncharted yra vienas iš tų žaidimų, kuris yra nu, visiškai a must daliai PlayStation savininkams. Irgi gali dabar matyti, kaip atrodo tas Nathan'as Drake'as pagrindinis Uncharted veikėjas. Ir daug žmonių, kaip tik tai pamatė Tomą Hollandą, nu, gal ne daug žmonių, bet kai kurie tikrai sakė, kad, nu, nežinia, ar tas Tomas Hollandas taip tiks vaidmeniui Nathan'o Drake'o. Man atrodo, kad jis puikiai tinka. Tau ne? Nu, pažiūrėk, tai prasme. Aš turiu netgi nuotrauką. Aš žinai, iš tikrųjų pasakysiu, nu, tai labai labai yra toks... Tu negali pasakyti, ar žmogus tinka, ar netinka, kol tu nepamatai, kaip jis vaidina. Tu gali tik tai labai vertinti, na, išoriškai tiesiog, pagal tai, kaip žmogus atrodo realiai. Nu, kol tu nepamatai jo realiam veiksme, jeigu tai yra filmas ar serialas, nesvarbu, tai kol jis nepradeda vaidinti, tol tu negali pasakyti, ar jis geras ar negeras. Nes lygiai taip pat mes, jeigu šnekėtume apie The Last of Us serialą, pavyzdžiui, ar ne, dabar nežinau, kiek tie gandai yra tvirti, kiek tai yra melas, bet mes žinome, kad vienas iš tų aktorių, pataisyk, jeigu aš klystu, beje, ir žiūrovai, aišku, pataisykite, jeigu klystu, bet vienas iš tų aktorių, kas turėtų vaidinti pagrindinį vaidmenį Joel, to ar ne, to aktoriaus, yra iš Game of Thrones tas, kuriam ranką nukirto. Kaip jo dabar vardas? Nesu matęs Game of Thrones, žinau. O, matai, vat irgi naujieną. Tiesiog neprisimenu dabar užkrito vardas, bet va, jisai turėtų būti pagrindinis The Last of Us aktorius. Tai čia irgi, mano nuomonė, nu, vizualiai jis atrodo panašiai neblogai, bet man kaip aktorius atrodo, kad jisai galbūt nebus pats geriausias tam tai rolį būtent. Tai čia irgi, tai yra subjektyvu, bet kol nepamatysim veiksmę, taip ir šio Tomo Hollando lygiai taip pat. Ir negalim sakyti, jis geras bus ar blogas. Ir, nu, aš tik tai, ką galiu parodyti, turiu nutraukėlę. Tomo Hollando, kaip Uncharted. Kas dar nematė? Jis gerai atrodo. Nu, pripažink, jis tinka. Aš pradžioj galvojau, kad jis tiesiog atrodys per jaunas. Žinai, Nathan'ui Drake'ui. Nu, jaunas jisai, tikrai jaunas. Jis atrodo jaunas, bet nukavant, šitai nuotraukoj realiai gerai labai atrodo. Tikrai pasakyčiau, kad Nathan'as Drake'as. Norėtų būti Nathan'as Drake'as, pavyzdžiui, Edgarai. Ne. Edgaras, būtų geras Nathan'as Drake'as ar ne? Kaip jis galvoja? Ne. Parašykit pliusą, jeigu galvojate, kad jis būtų geras, minusą, jeigu galvojate, kad jis būtų blogas. Aš manau, kad aš galėčiau visai pulinti tą jo išvaizdą. Taip, taip, taip. Bet tai, kai jis dar, per daug pavojingas darbas, tiesiog kam taip stipriai aukoti save dėl kažkokių tai dalykų, kur tu gali numirti. Tai, vat, ir asmenys reikalas, ką norėjom pasakyti, kad per Game Awards pasirodys tas Tomas Hollandas, ir jisai, ko gero, pakalbės apie Uncharted filmą artėjantį, tai galbūt vat, net ir trailerį gausim jau irgi realiai po savaitės, nes The Game Awards vyks kaip ir Cyberpunk'o išleidimas gruodžio 10 dieną. Xbox Game Pass nuo šiandien papildo Kontrolas ir Doom Eternal, dar du labai kokybiški žaidimai. Xbox Game Pass'as jis po truputėlį, taip žinai, kaip tokia lerva, šiek tiek siurbė, ir vis atrodo didėja ir didėja. Tai man atrodo, kad visai gerą jėtą, aišku, tą strategiją turi. Aš vis laukiu, kada Sony irgi patrys savo tą tokį kažką panašaus į Game Pass'ą. Nu, labai norėtų įsipamatyti, anksčiau ir vėliau. Įdomu, ką parašau. Dainius, mačiau klausė, kada žaidimo balse pasirodys PlayStation 5 apžvalga. Tai kada Edgaras ją įgarsins? Pat pasakysiu taip. O, tai aš tai ir šiandien atsiųsiu vakare. Gerai, nu taip ir... Ne, šiaip, man atrodo, žaidimo balso kanale PlayStation 5 apžvalga pasirodys, nu, kuričiausiai realiai... Kitą savaitę, manau. Jo, kitą savaitę, Max. Kitos savaitės pirmoji pusė, turėkite omeny, nes tiesiog visa informacija jau realiai yra paruošta, beliko ją realiai su post-produktinti. Tai reiškia sumontuoti.
Vilnius klausia, kaip jums naujieji Worms? Man asmeniškai trūksta tų senų Worms vaibo. Vilniaus šiaip labai geras, aš mačiau, aš nežaidžiau, aš žiūrėjau streamą kaip tik vakar, kaip vienas bičas žaidė. Man, žinok, Vilniau irgi kažkaip nepasirodė tie Wormsai. Man nebuvo tų Wormsų tokio, nežinau, žavėsio, kuris anksčiau buvo, nes dabar atrodo, aš dar berast praeitą savaitę sakiau, kokia gera idėja, kad Wormsai bus Battle Royale žaidimas, kaip čia tinka. Po to pamačiau ir nežinau, nu man kažkaip nebe Wormsai. Kaip atskiras žaidimas, kuris galbūt vadintų, nežinau, kažkaip kitaip, ir būtų Battle Royale stilius, gal jis visai ir bairis, bet kaip Wormsai, nežinau. Nebent mums reikia jau tada visi, kas turi tą seną įsivaizdavimą Wormsų, tų tokių senovinių klasikinių, reiktų jau pakeisti savo įsivaizdavimą ir matyti jį kaip tokią naują Battle Royale tipo žaidimą. Galbūt tada jau, jo, bus galima kažką eiti tą pusę. Nvidia išleido RTX 3060 Ti vaizdo kortą už $400. Ir jos gale yra lygi RTX 2080 super vaizdo kortai. Ir nu, čia ta prasme, kad gale tai lygi, tai jo, bet suprantat, kad ta nauja vaizdo korta, kuri yra 3060 Ti, jinai kainuoja $400. RTX 2080 Super kainuoja $700. Jo, $300 skirtumas ir tu naujas konsolėra kalbėsime. Čia nėra tikslo diskutuoti apie kainą, nes ta vaizdo korta gali kainuoti ir $100. Bet kol jos nebus pardavime, tol esmės nėra, nes reikalas labai paprastas su naujos kartos vaizdo kortom. Ar kas nors iš žiūrovų turite naują vaizdo kortą? Na, aš taip preliminariai spėjau, kad gal vienas, du žmonės iš šimto galbūt turi. Nu, tai grubiai šiaip, pajamas. Bet čia šiaip per daug daugiau čia. Įdomus klausimas. Į komentarus tiesiog parašykit savo vaizdo kortą, kokią turite. Jo, būtų įdomus, žinau. Bet ką aš noriu pasakyti, kad kol pasiūla neišauks, tol mes neturėsime tos kainos, kurią deklaruoja gamintojas. Nes gamintojas gali sakyti, kad mūsų vaizdo kortą kainuos, reiškia, ta rekomenduojama gamintojo kaina bus apie $400. Bet pagal tai, kiek jų bus iš tikrųjų rinkoje, tai kaina gali iškilt bet kur pas Lietuvos pardavėjus apie 1000 kainuoti. Ir viskas. Ir ta prasme, čia tiesiog, kol nebus pasiūlos, tol ir kainų normalių nebus. Ir šiaip, vat, tu labai gerai išsakai, kad man atrodo, kad ir, bet jų ir šiaip trūkumas yra belė. Taip, apie tą mes išnekam. Plus, pridėkim dar vieną dalyką. Nvidia pardavė vaizdo kortų už 175 milijonus kriptovaliutų kasėjam. Tai reiškia, kad jie savo vaizdo kortas, kurias jie pagamino šiuo laikotarpiu, sunkiu laikotarpiu, nes mes žinom, kad ne visos gamyklos taip gerai dirba ir panašiai, tai jas maksimaliai pardavė visas kriptovaliutų kasėjams, nes mes žinom dabar visą kriptobumą ir panašiai. Tai, o ne mum, ne tau atgrai, ne man, ne mūsų draugam, ne mūsų žiūrovam, bet vat, realiai kripto kasėjams. Ir mes dabar kenčiam tą trūkumą. Tai vat, čia tiesiog toksai pamąstymai labiau dalykas yra. Man to Modestas rašo 1080 turi vaizdo kortą GTX. Nice. Dainius 1060, Laurinas 270 Super, GTX 1070 žygis rašo ir Sočiai jos. Karolis rašo GTX 160 Ti. Tik kad pas jūs visai čia palyginus neblogus atsportas yra. 1066 GB vaizdo kortą yra toksai kaip auksinis standartas. Nu, bet jinai, nu, vat, irgi solo, jeigu tai tu papildomai nieko nejungi, programų kažkokių streamų ar panašiai, tai tikrai žaidimam medium high grafikom 1080p užtenka tikrai. Šiaip, žinok, man atrodo ir Cyberpunk'u netgi 1060. Užteks, aš manau, jo. Nu, gerai, bet nebus ten, žinai, ta prasme. Nebus gal ten 200 FPS ultra grafikom, faktas, bet šiaip, manau, kad užteks. Pažaist tikrai užteks. Jo. Šiaip daug labai, kas dar, man atrodo, turi 1070 ar 1060 Ti, kaip ir sakėjai, tai geras viduriukas. Nuo šiandien galima nusipirkti Red Dead Redemption online vos už 5 €. Jeigu norite išbandyti Red Dead žaidimą, online būtent režimą, tai galite padaryti už $5 ir ši akcija vyks berods iki vasario. Po vasario šitas žaidimas jau kainuos $20. Ir, nu, aš tai nepatariu pirkti. Vien dėl to, kad Red Dead online, žinot dėl ko, nes jūs nusivilsit. Red Dead online, lyginant su Red Dead single player, labai du skirtingi dalykai. Nes single player'is Red Dead 2 yra kažkas neįtikėtino amazing. Red Dead Online'as, jeigu jūs tikėsitės iš Red Dead Online'o kažko panašaus į GTA 5, ne. GTA 5 Online'as yra kur kas labiau geriau išvystytas negu Red Dead Online'as. Ir, aišku, ten galima irgi smagiai pasišaudyti, bet nebent už tuos $5 jūs norit pamatyti visą tą Red Dead'o pasaulį, kuris tiesiog pajaus pačiupinėti, ne? Jo, žinai, pasišaudyti, pasivažinėti, nes tas, nu, realiai, $5 nėra daug. Ir gauti visą tą žaidimą, ar online režimą, ir tą visą pasaulį, kuris buvo sukurtas jų, yra tikrai kokybiškas ir
geras dalykas. Na, net Augustas, pritarė mums Augustas. Mm. Jo, Augustas rašė, kad nieko gero, Red Dead antras online'as. Tai vat, sekantį mūsų naujieną, sporto komandos dabar tapo populiaresnės už realaus sporto komandos, jos lenkia ir NBA, ai, jas tik tai tas sporto komandos, tik NBA ir NFL. Ir vis daugiau ten tų žmonių sako, kad olimpinėse turėtų jų pasirodyti ir e-sportas. O tu matai atgarai, vat, Counter-Strike olimpinėse žaidynėse? Aš matau, bet žinai, ką aš dar to pačiu matau? Aš matau labai didžiulę diskriminaciją iš visų kitų sportininkų. Pavyzdžiui, žmogus, kuris eina bėgti 100 metrų distanciją, ar plaukikas, ar bet koks kitas sportininkas, kuris užsiema tuo labiau fiziniu sportu, jie žiūrės bent jau kokius artimiausius, jeigu olimpinės, va tarkim, sekančios olimpinės ir atsiranda sportas, 10-20 metų į priekį tikrai visi žiūrės į juos kaip į klaunus. Aš manau, kad mažiau, sporto. Bet labai sutinku su tam. Nu, nes... Kad kažkur tai bus tokio kažkokio tai matymo kitokio, nu, nes jo, evoliucija tam tikra. Taip, nes nu, taip visiem aišku, kad tie dalykai labai atveda daug pinigų. Esportas dabar daro belen kokius turnyrus, kurie... Dabar. Taip, prize pool'ai ten milijonais, ta prasme. Čia tokia didžiulė gamingo rinka yra šiuo metu, bet aš nemanau, tas olimpinį faina, kad tai bus, ir man atrodo, anksčiau ir vėliau vis tiek atsiras, bet reikės tikrai tam tikro laiko, kol visiems tai būtų, žinai, standartas ir normalu. Bet ko gero, kai mums bus kokių Nu, kaip sakytų dabar. Nu, Edgarai, geras palyginimas, oi geras. Kai mums bus pemšę metų, tada galbūt jau bus... Kaip sakytų pemšę. Jo, normalu jau bus tada po truputėlį tas olimpinis sportas ir e-sportas vieno karto. Ir šito streamo viso viršuoje description'e aš parašiau, kad mokslininkai paskelbė, kad PlayStation konsolių savininkai yra protingesni už Xbox konsolių savininkus. Mes neišsigalvojam šito dalyko. Čia yra for real. Hebra, mokslininkai išskaičiavo IQ lygį ir pasirodo, kad Edgaras yra protingesnis už Sigitą. Taip, taip, tai tiesiog man net nereikėjo nieko sakyti. Ačiū. Sigitai, aš labai tavęs atsiprašau, bet čia Edgaro žodžiai, ne man. Sigitas pensininkas jėmė jau ten, blogai žinai daros jau ten širdelė. Sigitas 50-60 metų jėmė jau. Taip. Bet šiaip, realiai, tyrime dalyvavo virš 1000 gamerių ir visumoje PlayStation fanų IQ yra didesnis už Xbox savininkų. Tai, aišku, vėlgi, jeigu imta didžiausia IQ, tai buvo personalinių kompiuterių savininkai, 112,3. Labą dieną, kaip čia keistai. Nu, bet normalu, realiai, kad pats savininkai turi didžiausią IQ. 112,3, antroje vietoje yra PlayStation 4 savininkai, 110,7, trečioje Xbox, 103,8, ketvirtoje Nintendo Switch, 101 ir tie, ką žaidimų žaidžiate ant savo mobiliųjų telefonų, aš labai atsiprašau, jūs turi paskutinė vieta. Jūs apie 99. Jo. Nu, tai, bet matai kažkaip labai logiški visi šitie duomenys. Ne? O kaip tu gali spręsti apie žmogaus IQ iš to, su kokia konsolės jis žaidžia? Nu, kaip, kompas iš karto, aišku, jeigu žmogus, žinai, pats susidėjo, jam bent kažkiek reikėjo mąstyti, kokios yra detalės, ko jam reikia, kad žaidimus, jis bent jau moka... Nu, retas, kuris pats susikrauna savo kompiuterį šiaip iš tikrųjų. Nu, tai, bet nu, jis bent jau supranta sistemos reikalavimai, kaip būna. A, nu, kažkiek. Tarkime, jisai nusipirko subildintą kompą, bet jis supranta, kas yra sistemos reikalavimai ir jis žino, kaip, žinai, jos reaguoja. Nu, tai. Tie, kas turi konsolę, jam nereikia žiūrėti sistemos reikalavimus, jis nusipirka, čia toks vienas iš matymų. Nu, taip. O PlayStation, Xbox, nežinau, tiesiog man atrodo, kad kokybė. Eikime toliau. Kokybė, taip. Mokslininkai genemilos mums dėl to. PewDiePie'us neteko pinigų už savo video, nes su fleita sugrojo Titanico melodiją. Ja, čia irgi labai nesmeningas dalykas. Vėlgi, apie tos copyrightus ir grįžtant prie Cyberpunk'o, kurie sakė, kad turės režimą, kur bus specialiai streameriams. Reikia šiais laikais tokių dalykų, nes tie copyrightai, ypatingai to turinio kūrėjams, tikrai yra visur ir jų yra labai, labai daug. Rokas, man atrodo, irgi gali pasakyti iš tos pusės, kiek aš galiu pasakyti labai paprastai tiesiog. Nu, čia šiaip mes tą dalyką paskutiniu metu labai stipriai pajutome, kada copyrighto straikai prasidėjo už ne ten Twitch'e panaudotą muzikinį tą kelią, ypatingai, jeigu ten, pavyzdžiui, žaidžiat ir įsijungiat savo muziką, tipo, kad linksmiau būtų. Nebegali tu jau to daryti. Lygiai tas pats ir YouTube'e negali daryti. Nebent nusipirki licenzijas, kas, aišku, kainuoja. Edvinas, mačiau, klausė, ar verta dar Battlefield 5 bandyti pirkti po tiek laiko? Rokai, tu kaip Battlefield'o fanatikas? Šiaip tai labai trumpai jau eterio mūsų laikas turbūt į pabaigą, Edgarai, ne? Po truputėlį, tiesiog labai trumpai. Jeigu gauni už tikrai labai gerą kainą, kas yra 10 eurų, sakyčiau, tai tada taip. Priešingu atveju,
Jeigu niekad nežaidęs Battlefield'o, tai geriau nusipirkti trečią arba ketvirtą. Jeigu esi žaidęs Battlefield'o, bet nežaidęs trečią arba ketvirtą, vis tiek nusipirk geriau trečią arba ketvirtą. Penktą, sorry, bet ne. Geriau tada gal pirmą, bet ir tai vis tiek geriausias mano nuomonė liktų ketvirtas. Man atrodo, mes kai dar darėm šitą laidą karantino, per patį pirmą karantiną iš namų, mes jau tada kalbėjom su tavim, kad įdomu, ką padarys naujas Battlefield. Jo, kad... Ir vis kažkaip dar nėra tų tokių... Yra naujiena yra kažkiek... ta, kad jie pasakė, kad šiais metais mes jums kolektyvas nieko nepasakysime, labai atsiprašom, kitais metais galite iš mūsų kažko tikėtis. Okay. Aš labai laukiu, kad tai turėtų būti kažkas labai stipraus. Nes paskutiniu atveju šios frančizės reputacija yra labai suprastėjusi, kur tai Battlefieldas visą laiką buvo už Call of Duty net negaliu pavaizduoti, netiltų vaizdas į kamerą, kaip sakant, kiek yra skirtumo, nes Battlefieldas visą laiką buvo aukščiau. Bet... Jis buvo, Battlefieldas man visą laiką būdavo toksai gal šiek tiek rimtesnis žaidimas, ne? Jisai visą laiką buvo rimtesnis, jis netoks arkadinis. Atrodė, jis visą laiką jis buvo pagrįstas, na, nu, kažkuria prasme truputėlį labiau gal į fizikas buvo kreipta dėmesio. Techniką buvo galima valdyti, sraigtasparnį, naikintuvai, tai davė daugiau laisvės žaidėjams, plus 64 žmonių serveriai, nu, daug tokių dalykų. Tai visą laiką buvo ko galva aukščiau. O lyginant, tarp kitko, aš matau tik tai, kad Egidijus paparašė, kad dėl BF3, ką, tai buvo pirmasis Battlefieldas, kuris buvo kaip evoliucija po antrojo Battlefieldo ir tai buvo didžiulis šuolis irgi grafikos technologinė prasme. Tai po šiai dienai, kada mes turime labai aukštas technologijas, tas žaidimas atrodo dar palyginus neblogai. Aišku, ten net kodas, visa kita, ten lagai, ten visokie prasidėjai ir panašiai, bet šiaip tai, jo, tai tiesiog rezumuojant, BF5 nėra pats tas geriausias variantas, geriau pirmas, Battlefield 1, bet iš vis mano asmeninė nuomonė tai yra ketvirtas pats geriausias. Aš šiaip irgi labai laukiu to naujo. Aš noriu, kad, vien tai, kad jie pasiema tą pertrauką metų ir, žinai, nieko nebeišleidžia, man atrodo, kad tai jau yra gerai, kad gerai. Jie įdeda daugiau darbo. Jie pasiemė gal 3 metų pertrauką. O, tai dar geriau. Aš patys sakiau apie Assassin's Creed Valhalla ir po to aš vis tiek gavau špygą. Bet, nežinau, aš labai noriu to. Jie šiandien, kiek aš labai gerai prisimenu, kai jie turėjo trečią, ir tada po trečiojo ketvirtas, ir jie kai ketvirtą pristatė su Levolution. Jeigu kas nežino, kas tai yra tiesiog fizikos keičiančios žemėlapio, na, vadinkim, struktūrą. Ten, pavyzdžiui, atėjusi audra, tenai, pavyzdžiui, tau matomumą ten suprasina, bangos pakyla, dangoraižys sugriuva, mieste dulkės pakyla ir panašiai. Tai va, jeigu kažką tokio naujo Battlefieldas įdėsi savo naują žaidimą, bus gerai. Bet jeigu jie padarys tokį patį elementarų, ten tą Firestorm, ten Battle Royale režimą, kaip ten bandė padaryti elementarų tokį multiplayerį, tai tada manau, kad gali sugriūti tą frančizę iš esmės. Tiek iš mūsų šiandien. Ačiū, Hebra, kad buvot kartu. Susigirdėsim, susimatysim jau kitą ketvirtadienį, lygiai tokiu pačiu metu, 19 val. Čia Power Facebook'e. Ir tik tai noriu pasakyti, kad kitą ketvirtadienį bus jau ta diena, kai bus išėjęs Cyberpunk'as. Aš manau, kad mes netgi ir laidos labai didžiąją dalį skirsim būtent, nes vis tiek jau bus... Aš manau, kad tai bus Cyberpunk'o laida. Jo, ir per artėjančią savaitę jau turėtų visai pasirodyti apžvalgos Cyberpunk'o, aš manau. Po truputėlį viena po kitos... Bet nepaisant to, visa informacija išeinanti dabar, kuri kaip, na, gameplay'us, filmuk ir panašiai, yra baninama dabar. Jos taip. Ir patarimas vienas, žiūrovai, jeigu pamatot kažkokius tai klipukus, patarimas, draugiškas, nežiūrėkit, nes tai bus greičiausiai spoileriai. Tiesiog pasilikit tą įdomumą savo. Šiaip labai geras patarimas, nes dabar, ko man atrodo ypatingai, kai savaitė lieka iki išleidimo, gali labai patogiai. Tiesiog nesusigadinkit savo patį žaidimo, nepamatykit visų spoilerių. Geriau galite nueiti į tą oficialų Cyberpunk'o YouTube puslapį, taip ir vadinasi Cyberpunk 2077. Mhm. Jie turi tokį playlistą Night City Wire, vadinasi, kurie tiesiog kalbasi su kuriais. Jie jokių spoilerių, grinai jums papasakoja truputėlį apie mechanikas, apie, pavyzdžiui, kaip atrodys Night City miestas, kas ten tokio bus, apie automobilius, jų klases. Ir ten tiek yra daug informacijos geros, kurią, jeigu norite sužinoti, ten tikrai bus. Tiesiog, ko galima tikėti. Tai vat, Karolis dar parašė, sakė, kad nebusit kitą savaitę dėl Cyberpunk. Aš šiekavau. Būsiu, reikia bus, reikia. Mes nenorim, bet reikia. Bet ir po to, žinot, kas bus. Taip. Ok, Hebra, ačiū, kad buvot kartu, viršaus vakarą, iki. Ate.